JAV prezidentas Joseph Biden lankėsi kompanijos Lockheed Martin gamykloje Alabamoje, kurioje yra gaminamos Javelin prieštankinės raketos. Pagrindinė apsilankimo tema – būtinybė spartinti šių ginklų gamybą. JAV pareigūnai skelbia, kad Ukraina jau perduota 5000 Javelin, iš viso planuojama perduoti 5500, o tai yra trečdalis turimų. Taip pat Ukraina gavo 1400 Stinger, tai yra ketvirtį Pentagono atsargų. Lockheed Martin skelbia, kad gamykla, kurioje lankėsi Bidenas, per metus gali pagaminti 2100 Javelin. Tai yra viena iš trijų gamyklų, kuri gamina šias raketas. Tikėtina, kad minėtas skaičius ir yra visi metiniai gamybos pajėgumai. Ko turint omenyje žymiai išaugusią paklausą tiek Ukrainoje, tiek kitose valstybėse, tiek pačiose JAV, yra akivaizdžiai per mažai. Pati Lockheed Martin teigia, kad ji gali žymiai padidinti tiek Javelin, tiek Patriot, tiek kitos ginkluotės gamybą, tačiau tam reikia, kad federalinė vyriausybė užtikrintų pakankamą užsakymų skaičių tiek pačiose JAV, tiek užsienyje. Pagrindinė problema neleidžianti greitai padidinti tiek Javelin, tiek ir Stinger, juos beje gamina Raytheon gamyba, reikiamų žaliavų, specialistų, atsarginių dalių ir gamybos pajėgumo trūkumas.